Labadiena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas poniai V. Ir jūs, ponia V, užsakėte ritualą tam, kad atsiginti nuo negatyvo. Ir kad tas negatyvas, kuris yra jums siūstas, kieno jis yra siūstas, būtų sugražintas atgal. Noriu jums pasakyti, kad šitą video filmuoju tam, kad įrodyčiau jums, kad tas ritualas yra tikrai atliekamas ir kad jis tikrai yra atliekamas jums. Beje, šito ritualu jokių būdų nesiekiama kam nors pakenkti, kas yra nekaltas. Tai yra šis ritualas veiks be pakenkimo žmonėms, kurie su juo nesusiję, taip pat man ir mano šeimai. Ponia V, kodėl aš tai sakau? Todėl, kad aš jaučiu, kad šį kartą piktosios jėgos tiesiog nenori, kad aš šitą ritualą atlikčiau. Kiek mėginu nufilmuoti ir atlikti ritualą, vis jos man neleidžia. Pirmasis filmavimas nepavyko, todėl kad atsijungė tiesiog aparatūra filmavimui. Todėl aš paėmiau visai kitą kamerą ir filmuoju jums antrą kartą. Tikiuosi, kad mes visas blogio jėgas įveiksime ir vis vien tas ritualas bus jums atliktas, be pakenkimo jums, jūsų artimiesiems, man ir mano šeimai. Noriu pasakyti, kad štai yra runų formulė, kuri yra jums specialiai sudaryta, kaip įrodymas, kad ritualas vyksta. Štai jūsų gimimo data, jūsų vardas pavardė runomis, taip pat data, kada ritualas yra atliekamas. Dabar norėčiau trumpai pasakyti, iš kokių runų yra sudaryta runų formulė ir kodėl būtent iš jų ir kokiu principu šita visa runų formulė veiks. Pirmiausia, pagrindinė runų formulė, formuliai runa per vidurį yra manas, kuri simbolizuoja jūs kaip užsakovą, kaip žmogų, kurį reikia apsaugoti. Toliau runa solar simbolizuoja sėkmingą formulės darbą, organizmo atstatymą ir maitinimą energiją. Eivaz blokuoja visas atakas. Runa algiz, labai svarbi runa, tai yra aukštesnių jėgų apsauga, atspindi negatyvą, susilpnina smūgius ir įspėja apie jums grėsinčius pavojus. Taip pat yra runų įsų, įsa runa, užšaldo negatyvą, kuris yra siunčiamas, kai yra siunčiamas. Runa hagalaz, labai stipri greunanti runa, jinai sugriauna neigiamas magijas įtakas. Jūs, ponia V, padaro nematomą, padaro šešėlyje, kad negatyvas negalėtų jūsų surasti. Ir taip pat paskutinė runa, kuri dalyvauja formulėje, yra turisas, labai galinga, tai toro kūjis. Jinai gražina siūstą negatyvą atgal skriaudėjui, siuntėjui. Taigi, taip, tokiu principu veiks runos. Dabar aš šitą formulę aktyvinsiu visomis stichijomis, kvepavimais, maldų kalbėjimais ir panašiais apeiginiais dalykais, kurių jau filmuoti negaliu. Tai yra uždaros ezoterinės žinios, jos niekur yra neskleidžiamos ir neatskleidžiamos. Baigdama jūs apkabinu, linkiu ramybės, linkiu saugumo. Visiems taip pat to linkiu žiūrintiesiems, su jumis buvo kanalas Taro Akis.